Klaipėda. Kalvarija. Kernavė. Kaltanienė. Kaunas. Ir viskas. Sudodo laimėjai. Taigi dar Kupiškis. Taip. Mes laiko kartu. Netoli metų jau turbūt. Mėliu tave. Aš irgi tave. Ar dar tau padariau vieną dalyką? Čia tau. O. Gervė? Aha. Fainai, čia aš? Jo. Visai patiko lankstyčiai, galvoju, gal dar kažką reikėtų. Fainai, tikrai. Jebūtė. Ką? Kas čia? Zuikis. Aha, čia. Dar vienas zuikis? Ne, čia tu ir aš. Mes tu mano zuikis. Myliu tave. Fainai labai. Aha. Jeva, jeva, pažiūrėk, kas čia, žiūrėk, žiūrėk. Kas čia? Varlis? Jo, varlis namie apsigyveno. Oi, tie varliukai, kokie išdykėliai, žiūrėk. Fainai, ne? Fainai. O tai ten dar vežlysgi. Jeva. Ką? Žinai, visas mano gyvenimas, galima sakyti, buvo kaip vandenynas. Ir po tą vandenyną aš plaukiau su valtele. Tiksliau, okei, okay, nes valtele. Su kateriu. Ir aš be plaukėdamas vandenyne pagalvojau pasižiūrėti, o kas yra vandenyje, pasižiūrėti giliau. Ir spėk, aš ten pamačiau. Žuvį. Aš ten pamačiau vieną žuvį. Žinai, kas čia? Tu. Ir žinai, kas, ką aš su tavim žuvim padariau? Ja karštai pamilau. Okei, okay. Okay, man užteks, aš einu miegot. Iki rytojaus, Mantai. Jau užgrabu dai? Jau, pabiški. Gal kabutės? Jau, jei gali padaryk. Kiek tau dėt? Vieną kavos, vieną cukrus. Gali normalios padaryt. Jau negersi? Ne, tu gali gert. Jeva! Ko tu čia kiti tą spintą? Nerandu. Gal tu būsi mačias, kur nematai, kur mano yra? Džinsai? Ne, mėlyni džinsai. Taigi va, čia šit. Jau matau. Ai, o gal dažnai, gal būsi mačias, kur yra... Taigi va. Ne, bet man, tu ta prasme, tu žinai, ne, kad nu, tau nereikia visko lankstyt. Tu gali man pasakyt, ko tu nori. Ką tu čia? Labas, mažyt. Labas. Ką šitą kepurį? Šitą? Ir pasaulį švietę, tai apsaugą pasidariau. Šitą lankstį? Jo. Namie būsi? Ja. Tai važiuok, štai taip tautu. Greitai grįžai kažkaip tai? Nedirbu. Jeva, palauk, palauk, Jeva. Jeva, palauk, Jeva.
Mane užkniso visi šitie tavo origamiai. What? Tana diena tau patiko jį. Tu gyri gerbė mano. Aš nesuprantu, tai tu apsispręs. Vieną dieną viskas gerai, kitą dieną blogai. Kas čia yra? Diena, naktis, diena, naktis, diena, užteks, naktis. Užteks. Tiesiog, sorry, nu man, nežinau, gal važiuoja stogas nuo šito karantino, nuo visko, kai mes esam užsidarę vienam šitam... Kam? Kaip kubė tokiam. Gerai. Man tai, man atrodo, kad tu tiesiog nesupranti šitos situacijos rimtumo ir man atrodo, kad tu į viską žiūri kaip... Kaip pro... O dieve. Kaip pro ką? Kaip pro ką? Aš nelabai supratau. Nusimk. Aš nieko nematau. Nusimk. Atėjo laikas tau kai ką pasakyti. Yeah. Man atrodo, kad man atėjo laikas tau kai ką pasakyti. O tada galėsi kalbėti tu. Bet prieš tai, Ieva. Ar padarysi man garbę? Ir tapsi mano žmoną. Gerai, man gana šito šūdo yra. Tu nesveikas esi iš vis. Ai, aš nesveikas, o žinai kas tu? Gyvatė. Geriau jau greičiau išeik iš čia. Varyk, laisvai esi, laisvas paukštis, vapšė, laisvas paukštis, va, laisvas paukštis. Mėly skris, skriski, jeigu nori, skriski, skris, va, kaip lėktuvas. Neįdomi, vapšė, nelyvėsiu, nebiškiu.